LRT aktualijų studija. Sveiki, eterį LRT aktualių studiją, prie mikrofono Marius Jokubaitis. Sausį įsigaliojęs akcizas naftos dujams sukėlė visuomenės ir verslo nepasitenkinimą. Dujų balionus perkantys būstą šildantys gyventojai priversti mokėti daugiau. Atšaukti mokestį reikalauja ir žemdirbiai, kurie šiandien traktoriais ir kombainais juda į Vilniaus centrą. Šiandien šio beje klausimo imasi ir trišalė taryba. Aplinkos ministras sako, kad taip kovojantis su dujų importu iš Rusijos, kadangi šios dujos būtent dalis jų patenka būtent iš Rusijos. Tačiau panašu, kad valdžia traukiasi. Štai šį rytą žemės ūkio ministras Kęstutis Navickas atskleidė, kad vyriausybė pateikė siūlymą iki 41 euro sumažinti suskystintų naftos dujų akcizą nuo 304 eurų už toną, kas įsigalioja sausio pirmą dieną. Pavasarį imsis Seimas šio klausimo. Aplinkosaugininkai vis dėlto siūlo atsisakyti iškastinio kuro, todėl palaiko akcizo įvedimą ar bent jau kovoti su jo vartojimu. Ar reikia atšaukti akcizą naftos dujams? Tokį šiandien klausimą keliame LRT aktualių studijoje ir primenu, kad už tokias dujas vartoja ne tik dalis pramonės, bet ir gyventojai pirkdami balionus, o taip pat ir kai kurie miestai, pavyzdžiui, Mažeikiai juos šildosi, nes kai kurios miestus dujos, gamtinės dujos neatiteka, mažai yra alternatyvų. Laidoje dalyvauja Seimo narė Laima Nagienė. Labas rytas. Labas rytas. Taip pat viešosios įstaigos žiedinė ekonomika vadovas Domantas Tracevičius. Sveiki. Labą rytą. Taip pat antroje dalyje kalbinsime ir aplinkos ministrą, dujų prekiautojus, kitus svečius ir pakeliui į mūsų studiją profesinės sąjungos solidarumas vadovo paduotojas Richardas Garuolis, kuris šiandien kaip tik trišalėje taryboje taip pat šį klausimą kelia. O mes keliame klausimą, reikia atšaukti akcizą naftos dujoms ir jums, ir labai būtų įdomu išgirsti, ką jūs galvojate apie tai. LRT.lt portale po transliacijos langus matote tris atsakymus. Taip, nes tai paveiks ir skurstančius, tai yra turime omeny gyventojus. Antras atsakymas, ne, mokesčių užtaršą vis tiek neišvengsime, kas beje yra ir įsipareigojimas Lietuvos Europos Sąjungai. Ir trečias atsakymas, akcizas gali būti paliktas nebent pramonė, kaip minėjau, dalis perdirbimų įmonių, beje, žemdirbėjai taip pat grūdų džiovinimui naudoja naftos dujas. Tai, ponia Tracevičiau, galbūt pradėkime nuo jūsų traktoriai iki centro dar neatvažiavo, na, dalis atvažiavo, bet dauguma atvažiuos po pietų, o štai jau vyriausybė kaip ir traukiasi. Akcizas įsigaliojo sausio 1, o štai sausio 23, sako, kad akcizas bus greičiausiai sumažintas iki 41 euro. Ką tai rodo su mūsų vyriausybės valdžios tam tikra prasme stabilumu, kalbant apie akcizus taršioms medžiagoms, tai yra taršiam kūrui? Na, situacija tikrai liūdna. Vyriausybės pozicija subirėjo kaip pigi palapinė. Norėtųsi to pastovumo ir yra aiški kryptis. Iškastinį kurą reikia mažinti. Ir aš dabar, žiūrėdamas jūsų pasiūlymus, tuos tris, pasigendu ketvirto, kad reikia ir surandant sprendimus, kaip apsaugoti skurstančius. Ir toks yra tikslas, kad na, tas CO2 mokestis, ta dedamoji, tas akcizas, kaip sakant, jisai būtų aukštas, bet tuo pačiu neleistų naštos perkelti skurstantiems, tai yra rastų būdus, kaip jiem kompensuoti perėjimą prie, pavyzdžiui, šilumos siurblių. Arba, jeigu tai yra neįmanoma... Dabar kompensuoja dabar prie elektros kaitlenčių, kompensuoja perėjimą. Aš sakyčiau, kad turėtų būti toks aktyvumas, kad nes ne visi tiesiog gyventojai tą žino. Ir tas yra, problematiška, nes kaimuose tiesiog nepasiekia tą informaciją žmonių. Tai va, turi būti proaktyvumas ir, aišku, kompensavimas, paaiškinimas kaip ta. Ir, aišku, va, mes turime kaip ir vieną miestą, Mažeikius, tai visų pirma, ten yra, na, 13 tūkstančių vartotojų ten yra. Jie yra stipriai paveikiami, tai čia turėtų būti ir rastas sprendimas. Tam tikra prasme įkaitai, taip. Ponia Nagienė, jūs iškėlė partiją prieš kelius metus, kurio pavadinime yra žodis žaliųjų, ne, da, tiesa, dabar priklausote jau kitai frakcijai. Jūs viena buvote tų iniciatorių, kad šis mokestis, šis akcizas būtų atšauktas dar prieš tai, kaip apie jį sužinojo plačiai visuomenė. Dabar ekspertai irgi sako, kad reikėtų atsisakyti tokių dujų dėl klimato kaitos. Kodėl jūs manote, kad tai yra blogai toks akcizas, jo labiau, kad mes vis dėlto kalbame ir apie CO2 mokestį, kuris netrukus mus taip pat užguls?
Tai dar kartą labas rytas. Iš tikrųjų, jeigu kalbėtume apie miestus, tai ne tik Mažeikiai yra. Ir Skuodas ir yra iš viso virš 10 rajonų, regionų centrų, kurie neturi tokios galimybės alternatyvos, kad pereiti prie gamtinių dujų. Bet dabar, jeigu žiūrėtume kitą, iškastinis kuras yra ir gamtinės dujos. Gamtinės dujos lygiai taip pat yra iškastinis kuras, jeigu žiūrėti CO2 dedamoji išmetimai, yra tik 16,8% yra suskysintų dujų didesnė tarša. Tai niekaip nesuprantu, gamtiniam dujam yra nulinis ar net akcizas. Taršos mokesčio lygiai taip pat tik tai 30 metais yra numatyta, o čia mes Anglijai taršos mokestį padarom ženkliai mažesnį negu suskysintom naftos dujom. Dabar jeigu kalbėti apie alternatyvą pasirinkti ir kaip apsaugoti skurstančius, mes kalbam apie gyvenamus namus, kur yra centralizuotas rezervuarai įrengti ir daugiabučiai namai naudoja suskysintas dujas. Leiskit paklausti, kaip galėtų pakeisti alternatyvą, sakysim, elektrą, naudoti elektrinės plyteles, pasistatyti ir taip toliau daugiabutyje gyvenantis žmonės. Pirmiausia, tai turi būti įvadai visi pakeisti, elektros įvadai. Kas gali kompensuoti, norint pasikeisti įvadus? Na, savivaldybė turėtų kompensuoti tai. Savivaldybės, taip, viskas savivaldybės turi, labai jos yra turtingos, jos neturi tvarkyti savo kelių, infrastruktūros tvarkyti, taip toliau, bet savivaldybė turi spręsti klausimą, kaip padėti gyventojams. Tai visuose daugiabučiuose namuose, norint gauti leidimą pasistatyti elektrinę plytelę, tu turi gauti pirmiausia iš ESO leidimo, nes tai yra įvadai visi netitinka šiandienai. Šiai dienai jie buvo netaip paskaičiuota, netokiai galiai. Tai vienas momentas. Antras momentas, tai iš tikrųjų, kodėl mes kalbam apie suskystintas naftos dujas, o anglį, durpes, mes ženkliai CO2 dedamoji jų yra mažesnė. Tai man kyla klausimas. Taip, iš tikrųjų, trumpai, pan Trasevičiau, nes jau su mumis ponas Garuolis. Pan Trasevičiau, tai iš tikrųjų, kodėl vienam kurui mažesnis akcizas, kitam didesnis, o kitam absoliučiai jokio nėra? Tai gerbiamas Seimo nariai yra teisi, turi būti balansuotumas, kad na, ta galbūt našta, visiems vienodai turi taip, būti. Taip, turi būti pagal CO2 išmetimus visiems vienodai. Kitas dalykas, iš surinktų lėšų ir turi būti kompensuojama skurstantiems, ieškant alternatyvų ir įvedant. Būtent iš tų lėšų, ne iš kitų. Ir tada mes įgyvendintume principą teršėjas moka ir na, neturim teisės suteikti žmonėm teisės teršti. Taip. Yra suteikiama galimybė skurstantiems pakeisti, o tie, kas teršia, turi na, susimokėti arba pakeisti savo energijos šaltinį. Taip, per mėnesį apie 2000 tonų tokių dujų yra išpūstama į dujų balionus ir tie žmonės būtent perka na, degalinėse ir kitur ir taip gaminasi maistą. Pone Garuoliai, akcizas jau įsigaliojęs, už dujas moka gyventojai ir verslas daugiau, pramonė, tuo be abejo labai skundžiasi. Šiandien trišalė taryboje dar kelsite šį klausimą, bet man tarp reikalavimų, ką šiandien siūlysite trišalė taryboje, šiek tiek užkliuvo jūsų siūlymas kreiptis į valstybės saugumo departamentą. Ar šis mokestis neinspiruotas nedraugiškų Rusijai valstybių. Tai, manote, kad čia Rusai Lietuvoje įstatymų pataisą siūlo? Tai norėčiau papildyti. Mes kreipsimės ne tik į Lietuvos valstybės saugumo departamentą, kreipsimės į konkurencijos tarnybą, kurie turėtų ištirti, ar šitas išskirtinai didelis mokesčis vienai kūro rūšiai nėra, kaip sakant, protegavimas kai kurių kitų verslų. Pavyzdžiui. Pavyzdžiui, ta pačia Anglija. Kodėl sankcijos, žodžiu, taip sakant, kodėl, vat, kaip kalbėjo, CO2 išmeta anglis beveik dvigubai daugiau nei dujos, o jai mokestis yra 15 eurų už toną, tai yra 20 kartų, taip sakant, mažesnis negu suskystom naftos dujom, kurios tiek pat įskiria, taip sakant, CO2 ir kitų tarsų. Ne, bet ministras Gentvilas sakė, kad tai yra jo kova, na ne jo kova, vyriausybės galbūt kova su importu, tai yra ne šios dujos dalis, didelė dalis šių dujų atvyksta iš Rusijos, nes sankcijos šioms dujoms negalioja, tai kitaip tariant, mes remiame Rusijos biudžetą įsiveždami tokias dujas. Tai palaukit, jisai pats remia Rusiją žlugdydamas, tarkim, Lietuvos pramonę, nes dabar yra daug įmonių, kurios naudoja daug elektros energijos, tai ir paukštynai, ir džiovyklos, ir stiklo pramonė. Tai dabar stiklo pramonė vos gyva. Ir kas iš to išlošė? Išlošė Baltarusijos stiklo gamintojai, kuriems sankcijų nėra. Tai
klausimas vėl, kam tai naudinga. Antras dalykas, ką mes suprantam iš ministro aplinkos politikos, tai ne tik, kad nusižengia tom Europos žaliai politikai, kurie vakarų pasaulyje visur vyksta, bet ir nori pririšti Lietuvą tik prie gamtinių dujų tiekimo. Tai yra labai pavojinga, energetiškai nesaugu. Šiaip iš vis ekonomikos dėsnis yra kuo daugiau įvairesnių tiekėjų, tuo stabilesnė sistema. O dabar, jeigu mes pririšim prie naftos, štai gamtinių dujų, tai yra vienas tik terminalas, hibridinės atakos. Aš nenoriu pasakot, kaip tai vyksta Ukraina Rusijai ir mes neturim tiekimo. Taip, diversifikacija, be abejo, turiu. Ponia Nagienė, jūs norėtės sureaguoti? Tai iš tikrųjų, jeigu paskaitytumėt aiškinamą raštą, kai buvo pateiktas ir kaip teikia gerbiamas ministras šitą akcizo įstatymą, tai realiai apie jokią Rusijos grėsmės jis ir nekalbėjo, kad mes perkam iš Rusijos ir panašiai. Man tenko su naftos ir gamyklos. Jis Facebook'e tai parašė, reaguodamas. Jis tai parašė Facebook'e, bet sankcijos atsirado suskystintom dujom tik dabar paskutiniam pakete. Anksčiau nebuvo įtrauktos suskystintos dujos į sankcijų, kad negalėtų jos pakliūti į Lietuvą ir kad jos nebūtų įvežamos į Lietuvą. Kitas momentas, šiai dienai naftos gamykla pakankamai pagamina suskystintojų, išsiskirias iš to produkto suskystintų dujų ir jos galėtų Lietuvą pilnai aptarnauti, šiai dienai jos parduoda Ukrainai. Taip, bet čia yra rinkos, būtent šio klausimo taip pasidomėjus, bet čia yra rinkos ekonomika. Jeigu atsiranda pirkėjai užsienyje, kurie už tas dujas moka geriau, o lietuvių pirkėjai, tai yra dujų prekeiviai, kurie gauna iš Rusijos pigiau, tai ten, kur brangiau, ten, kur pigiau, rinkos ekonomika turbūt. Bet tai dabar aš manau, kad įvedus į paketą įtraukus suskystintas dujas, jos nebeturi galimybės pakliūti į Lietuvą ir jeigu atsirastų tokia situacija, tai turėtų būti bauda uždedama tai įmonė, kuri būtent tokiu verslu užsiima. Tai mes tiek klausime netrukus ir juos. Ponas Rasevičiau, iš esmės ir verslas tikrai labai piknosi ūkininkai, kurie džiovina grūdus, vartodami būtent šias dujas investavo įrenginius, dabar jiems reikės už viską mokėti daugiau. Ką jūs į tai? Kokia būtų jūsų reakcija, tai galbūt jie patys kalti, kad investavo būtent į tokią kuro rūšį? Pritarčiau ir atkreipčiau dėmesį tai, kad vis dar leidžiama ta įranga prekiauti Lietuvos rinkoje, kur čia mes matome tai, kad jeigu tu ją prekiautų, na, užkoduoji problemą ateičiai, tai reiškia, tas, kas nusipirkęs, jis norės eksploatuoti. Tai pirmą reikėtų pradėti riboti, kas jau yra kalbama, kai kuriuose šalyse, na, dujų katilo, nu, namo nebepasistatysi su dujų katilu. Tai vat nuo čia reikėtų pradėti, kad irgi tokios kūro rūšys, iškastinio kūro rūšys, bent jau namų šildymui, transportui, na, neturėtų būti naudojamos, taip pat ir žiūrėti, ieškoti, padėti pramonėjai, atsisakyti, kad tikrai naujų įrenginių jau nepirktų. O tie, kas nusipirko, ir jeigu tai tas buvo padaryta pastaruosius kelis metus, na, ypač pramonė, na, turi įsivertinti, kad, na, visgi ateina žalesis kursas ir mums reikia kovoti su klimatu. Taip, ponia Karolė, siūlote atšaukti naftos dujams mokesčius, beje, galbūt šį rytą jau ir girdėjote, kad bus siūloma sumažinti jau žemės ūkio ministras pripažino, kad tai galėjo būti klaida ir sumažinti iki 41 euro akcizą už toną nuo 304, kuris įsigaliojo nuo sausio pirmos dienos. Tačiau, grįžtant prie jūsų siūlymų, siūlote apmokestinti kitas kuro rūšis. Tai kuo šios dujos yra išskirtinės, kad galėtų būti mažiau apmokestinamos negu kitos kuro rūšis, kurios irgi yra galbūt taršios? Tai mes gyva, ką tik ir kalbėjo. Likta vat keista, kolega lik tai pritarė, bet siūlo priešingus dalykus. Tai yra dabar visam vakarų pasaulyje ir Jungtinių Amerikos valstybėm, ir Kanadoje, ir Europos Sąjungoje yra ta žalioji politika, tai yra apmokestinti ne tik kūrą, bet visas pramonės ar prekes, kiek jos teršia, keičia klimatą. Tai žodžiu, jeigu suskystintos naftos dujos, kurios yra likutinis produktas nuo naftos, tai yra betliekinė žiedinė skatinama Europos Sąjungos mastų gamyba, ir jeigu jie išskiria tiek pat, kiek dujos gamtinės, tai turi mokesčiai būti vienodi. Bet yra dar kitas dalykas, kad jos yra kaitresnės tris kartus beveik, tai praktiškai jų reikia mažiau, tai poveikis dar mažesnis. Tai aš manau, skatinti reikia. Tai man atvirai šnekant labai keista girdėti tokias mintis ir šiaip mes esam labai pasipiktinę profesinės sąjungos, kad šitas mokestis nebuvo svarstytas trišalėje taryboje. Iš vis mokesčio komisijoje, kai buvo darbo grupė sudaryta Lietuvoje rengiant, tas klausimas buvo keliamas, bet buvo keliamas, kad Anglija reikia kelti ir tiems šiems kūrams mokesčius ir staiga nei šio, nei
nei iš to, niekam nepranešus, padaro tokį dalyką, Angliai palieka, o suskystinam naftos dujom, kurios yra žalesis kūras, kur daug gyventojų mažuosiuose miesteliuose jį naudoja, tai dabar didins skurdą, iš tiesų regionų atskirti regioninį energetinį skurdą ir socialinį skurdą. Tai mes esam labai pasipiktinę. Tai, ponia Nagienė, jūs norėtumėte sureaguoti? Aš dar noriu sureaguoti, pavyzdžiui, dėl 41 euro. Taip. Tai palaukit, kur yra paskaičiavimai? Tai reiškia, mes vėl proteguojam akmens anglį. Na, tam reikia, tai, kompromisas čia galbūt siūlomas? Koks kompromisas? Reiškia, mes realiai akmens anglies akcizas yra mažesnis ir CO2 dedamoji. Nu tai apie ką mes kalbam? Ar mes norim aplinką, kad nebūtų tarši? Mes kalbam apie iškastinį kūrą, tai tegul ir paskaičiuojam. Mes paskaičiavom, mes teikiam projektą ir mūsų pateiktas projektas yra praėjęs pateikimas Seime 13,94 akcizo mokestis. Tokį. Tai nesuprantu, kokiu paskaičiavimus, jeigu pateikia tos paskaičiavimus, kodėl 41 euras. Patikslinsiu, kad tikrai suskystintos naftos dujos nėra žalias kūras, čia tikrai to nereikia. Tai jos taršios ar netaršios, iš tikrųjų? Taip, tikrai taršios, jos yra taršios, priklausant nuo, CO2 jos intensyvumas yra mažesnis negu anglių ir vat aš pritariu gerbiamam kolegai, kad anglį turi būti pakelta, kad turi būti proporcionalumas, kad visiems būtų pagal CO2 išmetimus tikrai gamtiniam dujom ir Angliai turi būti didesnis tarifas. Suskystinom naftos dujom galbūt gali būti mažesnis, bet tik tada, kai gamtinės dujos ir anglis bus tinkamai apmokestinama, kad skatintų jų irgi atsisakyti. Bet dalis gyventojų irgi šildosi anglimis, ponia Garuoli, tai tada jau kovos tie reikš pretenzijas ir protestus, kurie būtent krosnį pila anglis. Tai žiūrėkit, dabar aplinkos ministras, kur turi rūpintis klimato kaitą, jisai Angliai nepadidinęs mokesčio, padidinęs mažiau teršinčiam naftos dujom, tai skatins dabar gyventojus naudoti anglis, malkas ir kitas teršinčias aplinkos, o paskui iššauks, kad žiūrėkit, reikia dar automobilių mokestį padidinti, nes matot, Lietuva nevykdo ten CO2 kažkokių reikalavimų. Tai jis pats, ką jis daro, tai mes nesuprantam, mes dar kartą sakau, esam labai pasipiktinę ir aš dar paminėsiu, kad mes kreipiamas dar ir STT, nes mes matom, įtarimų yra, kad tai yra kažkokie verslo ir valstybės tarnautojų komerciniai santykiai tokius dalykus daryti. Kokio verslo? Ne, dabar visas verslas tuo piktinasi praktiškai. Tai ne visas, tai žiūrėkit, kas prekiavo gamtiniam dujom. Gamtinės dujos buvo labai brangios, tai daug įmonių perėjo į naftos dujas. Tai dabar, sako, nereikia šito dalyko daryti, reikia riboti, kad perėtų prie pigesnio kūro. Tai kaip šiandien yra, taip sakant, neparteguojamas kažkoks kitas kūro rūšis, kuri, aš sakau, nematau pagrindo, kad ją reikėtų labiau proteguoti, negu, tarkim, suskystinės naftos dujas. Tai čia Ignitis, aišku, susijęs su tuo yra, kiek mes suprantam, ir galbūt kokie kiti verslai. Tai čia mes kreipiamės į STT, jie padarys tyrimą, na ir manau, kai Seimo sesijoje bus svarstomi tie klausimai, tai galbūt padės išaiškinti padėtį, arba čia yra klaida, arba tikrai čia yra kažkokie verslo santykiai negražu. Taip, primenu, mūsų studijos telefonas 852-363-111, labai laukime ir jūsų skambučių, ką jūs galvojate apie tai. Dar, ponė Nagienė, pavasario sesijo klausimas grįž, bet pamenu puikiai, tai buvo rudinė akcizo įstatymo pataisa. Praėjo be didesnių ginčių, kol vienas, štai sausio mėnesį, vienas degalinių tinklas į savo kvitus įrašė, kodėl padidėjo, kuo pabrango dujų balionai, dėl to, kad tai atsirado akcizas, ar ne, štai mums rašo ir Jūratė, perka balionus, parašyta baliono kaina 18 eurų, plus akcizas 8 eurai. Rudenį, kodėl Seimo nariai taip nesiginčiojo, kol čia iškilo į viešumą viename degalinių tinkle tokia istorija? Negaliu pasakyti, Seimo nariai labai gaila, kad kai opozicija teikia, tai žinote, nelabai kas nori palaikyti, bet pateikimas praėjo. Realiai dauguma tai tikrai ir pavyzdžiui pats aplinkos ministras tai tikrai šito projekto ir net nepalaikė. Tai manau, kad sureaguoti kažkodėl ir žiniasklaida tuo momentu nesureagavo labai rimtai, kad šitas projektas būtų.
nes norėjosi jį nukelti pusę metų įsigaliojimą, tačiau žinome, kad mokestinis bet kuris įstatymas turi būti pusę metų įsigaliojimas. Vien dėl to ir realiai mes matome, kad ir skuba nepraėjo, nes pritrūko vieno balso irgi, taip pat iš karto buvo konservatorių paprašyta, kad būtų vyriausybės išvada. Vyriausybės išvada turėjo būti pateikta gruodžio 5, mes neturime, vyriausybės valandoje lygiai taip pat paklausė, tai ko čia jūs skubat ir taip toliau. Tai va, tai aš manau, kad šiai dienai visi suprato, kad tai yra didžiulė padaryta klaida ir kažkas labai gerai lobistai darbavosi. Jeigu pasižiūrėkim, gamtiniam dujam yra nulis, o mes žinome, kad lygiai taip pat iškasinis kuras, kuris yra lygiai taip pat taršus, o verslas, norėdamas išgyventi, kai pakilo gamtinių dujų kaina, jie perėjo vien dėl to ir įrangą skeitė tam, kad išgyventi ir sėkmingai, kad nepakelti atitinkamai produktų kainos, sakysim, ar paukštynas, ar grūdininkai, kurie džiovyklose naudoja, tai realiai perėjo į tą suskystintas dujas. Pone Tostrevičiau, kaip jūs galvojate, ar tai netikrai nepaskatins tam tikrų sąmokslo teorijų, kad štai gamtinių dujų apmokestinimas yra visai kitoks negu naftos dujomis, jo labiau, kad galbūt valstybė yra suinteresuota gamtinių dujų vartojimu, kalbu apie terminalą. Jo, tas galbūt ta didelė problema buvo, kol buvo jungtis su Rusija, tas buvo suinteresuota išlaikyti, nes jisai kainavo visiems, dabar jis yra apkrautas. Tai tos problemos nėra. Nėra tų vamžių iš Kremliaus, tai nu, yra lengviau. Tai yra, dabar galima, na, kaip sakant, ieškoti būdų sumažinti gamtinių dujų ir visų kitų iškastinių kurų naudojimą. Bet jis buvo, turi būti proporcionalus, tai yra pagal savo taršą, tam, kad na, visi, nebūtų išskiriamos vienos grupės. Kad visi, na, visi gyventojai, visi verslai norėtų po truputį atsisakyti, geriausia, kad greičiau. Ir aišku, tie surinkti pinigėliai turi būti naudojami žmonėm, paremti verslam, kad jie galėtų įsigyti alternatyvius šaltinius, taip visų pirma, na, šilumos siurblius, nes dauguma jų naudojama, na, šilumos. Gerai, bet ką padaryti gyventojams, kurie dujų balionus perka, naudoja maisto ruošimui, galbūt ir vasarvietėse, ir soduose, ir savo, aišku, privačiuose namuose, ir ką daryti, nežinau, nu, automobiliams turbūt čia neišlupsi, jiems ir taip galioja mokestis, bet vis dėl to, ką daryti su gyventojais? Tai tikėčiausi labai, kad vyriausybė sukurtų schemą paramos pereiti būtent gyventojams ir tiem daugiabučiam namam, nes na, ir geoterminis šildymas yra puikių pavyzdžių, ir šilumos siurbliai, tai yra būtent tose miesteliuose, kur tai yra dominuoja, būtent daugiabučius aprūpinti ir saulės moduliais, ir šilumos siurbliais, kad na, viskas kuo efektyviau būtų perėjimas. Taip, ponia Grauli, šiandien dar trišalė taryboje, tai kaip dar ketinate kelti klausimą, jeigu jau vyriausybė regis atsitraukia, kalba apie 41 nuo 300 sumažinimą, tai galbūt ir tas klausimas nėra toks labai aktualus. Nu, šiaip reikia dar pasvarstyti, jeigu vyriausybė tikrai pripažįsta savo klaidą, ar jie ištaisys, šiaip čia iš kolegos, taip sakant, kaimynė kalbančio, aš dėl to truputį bejoju, nes jeigu pirmą pakelia mokesčius, o paskui galvoja, kaip ten padėti tą infrastruktūrą pakeisti, tai rodo, kad neapsvarstyti, tas buvo klausimas, dėl to mes trišaliai taryboje reikalausim, kad tokie klausimai būtų sprendžiami pirmiausia trišalė taryboje, su darbdaviai, su profesinė sąjunga, apsvarstomi iš visų pusių, kad tokių klaidų ateity nebūtų. Na ir aišku, kaip sakant, tie tyrimai, kaip sakiau, VSD, konkurencijos tarnyba, STT, jie turbūt irgi bus padaryti ir jeigu bus sąmokslo teorijos, jos gal čia aišku žmonių visokių yra, tiki, netiki, bet bus aiškumas, kad tokie dalykai daugiau neįvyks. Taip, bet anksčiau ar vėliau, ponia Garoli, iškastinis kuras ir jo vartojimas, jis bus apmokestinamas. Tai mes su tuo sutinkam, bet tai jis turi pagal kažkokius aiškius kriterijus, o ne tai, kad ministras sugalvojo ir pakelsim labiausiai būtent naftos dujom mokesčius. Skirtingai su kitom, kai kaiminėse šalyse, ten jūs turbūt žino, ten Latvijoje 0, Estijoje 35, 13, 40 kažkiek tai centų Lenkijoje. Tai vėlgi mesgi konkuruojam toje erdvėje, pasiekmes kokios tokio pakeilimo gali būti ir ekonominė ir įmonės nebegali jau dirbti, taip sakant, ant bankroto ribos nedarbas auks, infliacija kils, prekės, taip sakant, kainos. Bet statistika rodo, kad jau ne tiek daug gyventojų šildosi būstą, iš tikrųjų, tai čia yra pakankamai maža, dalis 2000 tonų per mėnesį išpilstama į balionus, be abejo, dar yra mokyklos, darželiai, ambulatorijų šildymas, rezervuarai namų. Ūkiams nėra tai labai plačiai paplitusi kurų. Bet pramonė irgi naudoja. Paukštynai naudoja, tai ir darbo
taip sakant, nu, mes, maistas yra strateginė prekė, tai jeigu paukštynus kalbėti. Ir šiaip aš kaip, ne, jeigu čia ministerija mus girdė, turi būti diversifikuotas, negalima prie vieno prisirišti, kad ir labai švarau žalio, nes gali būti nutrukimas to tiekimo ir tada mes liksim iš vis be nieko. Taip, jūs sakėte, ar girdi mūsų ministras, taip, mūsų girdi ministras, su mumis aplinkos ministras Simonas Gentvilas. Sveiki, pone Gentvilai. Labą dieną, sveiki. Koalicijoje prieš rinkimus irgi turbūt sulaukote daug kritikos dėl šio akcizo. Štai dabar šiandien ministras, jūsų kolega Navickas, sako, kad tai galėjo būti ir klaida, ir dėl to jau siūloma vyriausybei sumažinti 41 euro. Ministre, tai buvo klaida ar nebuvo klaida padidinti akcizą, paklausiu tiesiai jūsų? Tai nebuvo klaida. Ir Lietuva po karo pradžios įvedinėjo labai aukštą akcizą dėl to, kad iš Rusijos 7-8 kartais padidėjo importas, mes jo negalėjom uždrausti vien asmeniškai. Ta pati Jozita degalinių tinklas tapo antru didžiausiu rusiškų naftos dujų importuotojų, kuri viena vertus perka Kremliaus naftos dujas, kita vertus tyčiojasi iš valstybės, tai nebuvo tada klaida, nes tada negaliojo europinės sankcijos. Akcizų įstatymas buvo priimtas 23 metų gegužę, o Europos vadovų taryba apsisprendė ir įtraukė naftos dujas į sankcionuotų sąrašą visiškai prieš kalėdas, tai yra gruodžio 18 dieną. Ir šitas įtraukimas leidžia mums nuleisti akcizą, nes Lietuvoje pamažu išnyksta rusiškų suskystintų naftos dujų importas. Ir tai dar kartą pakartosiu, visgi ir tie pramoninkai, kurie naudojo, nu, jie nesugebėdavo pateikti dokumentų, kad tai nėra rusiškos. Ir alternatyvas daugelis pramoninkų turėjo, tai nebuvo klaida šiuo atveju. Taip. Trišalė taryba šiandien bus tas klausimas sprendžiamas. Štai ponas Girolis sako, ir ponė Nagienė iš Seimo kalba, kodėl būtent yra skirtingas apmokestinimas kuro rūšims. Kalbu apie gamtinės dujas ir suskystintas naftos dujas. Taip pat ir anglį galbūt, ar ne? Kodėl nėra vienodo, jeigu taršus kuras, tai visiems turi būti už tą taršą mokestis galiotų. Na, tai buvo rusiškas faktorius. Tai jeigu gamtinių dujų tinklas yra iš esmės valdomas valstybinės įmonės Ampergrid, dujų terminalas yra valdomas irgi valstybinių įmonių, tai mes galėjom kontroliuoti, kad į tą tinklą nepatektų rusiškos dujos. Lietuva buvo pirmoji, kuri pasakė, neimportuojam iš Rusijos gamtinių dujų. Tuo tarpu suskystintos naftos dujos, jos atvežamos yra cisterna. Jos atvežamos cisternomis per sieną, per Latviją, per kitas sienas. Tai yra dujų naftos perdirbimo gamyklų šalutinis produktas, ar tai iš Baltarusijos ir Rusijos, ir jos keliais atvažiuodavo. Ir čia yra esminis skirtumas, nes Lietuva negalėjo kontroliuoti nei per dujotiekį, nei per dujų terminalą rusiško importo, todėl Lietuva ir pasielgė. Visas eimas tokiu būdu, kad vietoj sankcijų, nes sankcijos taikymo tik tai visų valstybių sprendimų įvedė didesnį akcizą, dabar nuo jo atsitraučiu. Tai dabar sankcijos įsigalios su tuo naujoju paketu. Kaip tiem žmonėms, kurie perka balionus, kurie šildosi, ar galima bus tikėtis, kad Orlen Lietuva pateiks daugiau šių dujų į rinką, nes dabar Orlen Lietuva daugiausiai parduoda eksporto rinkose, tai konkrečiai Ukrainoje labai yra paklausi šį prekį. Mes veikiam rinkos ekonomikoje, visada rinka sutvarko šitos dėsnius, atsiranda paklausa ir jinai užsipildo, tai nežinau, kas iš kur pardavinės, ar tai bus iš Mažeikių naftos perdirbimo gamyklos, ar tai bus iš kitur. Tai čia tikrai naftos prekybininkai aktyvus, tai jie mato, kur yra tuo metu. Bet rusiškų šių dujų nebeliks apskritai Lietuvoje? Europos vadovų taryba prieš kalėdas apsisprendė 12 mėnesių pereinamąjį laikotarpį, tai reiškia, kad senus kontraktus tokios importuotojos kaip Jozita ar Gazimpeksas, kuris yra didžiausias importuotojas Lietuvoje rusiškų dujų, turės
teisę užbaigti, tai per 12 mėnesių nuo kalėdų turėtų kontraktai pasibaigti ir nebelikti Lietuvoje šitų. Taip, jūs paminėjote vienos įmonės pavadinimą Gazimpeksą, mes buvom susitarę su šios įmonės vadovu pakalbėti šioje laidoje bent jau trumpai, tačiau jisai dėja šiuo metu telefoną yra išsijungęs. Apsitai, kalbant apie spaudimą jums po to, kaip įsigaliojo tas akcizas ir jūs sureagavote Facebook'e apie tai, kodėl šios akcizas yra šioms būtent dujoms, prezidentūra kritikavo, premjerė žada pokyčius pavasarį, visuomenė, pramonė, lobistai tikrai labai vieningų balsų daug kritikos jums pažėrė, traktoriai šiandien plūsta į centrą, taip pat vienas iš reikalavimų žemdirbių yra atšaukti šiuos akcizus. Jaučiate, kad apskritai likote be palaikymo šiam akcizui ir jeigu ne tos ES sankcijos, tai nežinia kaip čia būtų? Nu, esam nuseklus, ta prasme, nieko neapgaudinėjom, nei vidinėjom spontaniškai, paketas buvo svarstamas Seime, dabar žemdirbių visuomenė ne tik tai Lietuvoje rengia protestus, bet ir Prancūzijoje, toj pačioj, ir Rumunijoje, ir Lenkijoje, ir Vokietijoje. Tai čia politikam reikia turėti stuburą, nu tai kadangi rinkiminis laikotarpis, tai kažkam stuburas kietesnis, kažkam mažesnis. Tai aš žinau, kad kaip aplinkos ministras esu nuoseklus, kad iškastinio kūro mums Lietuvoje nereikia. Mes galime tą patį skuodą Mažeikius šildyti ir jo kūrų, ir elektrą, ir šilumos siurbliais, ir vietinio kūro energiją. Ir nu, tas prisirišimas prie importinio naftos kūro yra perteklinis. Gali čia kažkas kritikuoti, bet tai perspektyva yra vietinis kūras. Taip, dėkui, gal kas dar sugrįžime prie jūsų, galbūt dar nepabėgite, jeigu turite laiko. Ponia Nagienė, įtikino jūsų ministro pasakymai, kad štai... Manęs neįtikino visiškai ministras. Vienas dalykas, tai jisai dabar tik tai pradėjo kalbėti apie rusiškas dujas. Jeigu, sakau, dar kartą pasižiūrėtumėt jo pristatytą projektą, tai ne vieno sakinio, ne vieno žodžio net buvo pažymėta. Mes kalbėjom apie CO2 išmetimą, kad tai yra tarša, kad EBPO rekomendacijos, kokias mes turime laikytis, viskas tarkoj. Bet tai aš niekaip negaliu suprasti, iškastinis kuras gamtinės dujas lygiai taip pat. Anglis lygiai taip pat iškastinis kuras, kuriam CO2 dedamo yra ženkliai mažesnė negu. Ir lygiai taip pat akcizas ženkliai mažesnės, o jinai yra ženkliai taršesnė. Durpės, tos pačios durpės. Tai koks projektas? Aišku, ne vienas ministras jis rengė. Aš pasižiūrėjau rengėjus. Rengė ir finansų ministerija prisidėjus, buvo prie paskaičiavimų. Manote, kad finansų ministerija anglimis kūrenasi? Čia, žinoma, juokai, bet ponia ministrė, iš tikrųjų, kodėl durpėms anglims tada nėra didesnio akcizo? Gal gerbiama Nadienė nežino, bet jau yra Seime pateiktas mano projektas, kad iš esmės 26 metais Lietuvoje uždrausti deginti anglis, lignitą, koksą ir durpes. Nes tai yra patys taršiausi kūrai. Ta prasme, anglies amžius baigėsi ne dėl to, kad anglis pasaulyje baigėsi, bet baigėsi dėl to, kad mes turime švarias technologijas. Lietuva gali per 20 metų nebeturėti kaminų ant pramonės objektų, ant gyvenamųjų namų, nes kaminas yra sena technologija. Degimo proceso nebereikia, nes yra švarios technologijos. Tai iš esmės yra pasiūlymas Seime, kuris eis pavasario sesiją, kad nuo 26 metų uždrausti anglį, lignitą ir koksą. Dėl to akcizo centų tenai nebuvo. Šiandien pagrindinis akmenės degintojas yra akmenės cementas. Akmenės cementas degindavo pagrindę 120 tūkstančių tonų anglies ir jos buvo importinės iš Rusijos. Po karo pradžios akmenės cementas pradėjo anglis vežti iš Afrikos, iš Azijos, bet nutraukė rusišką importą. Tai nu, su anglimis sėdėjome ant Rusijos, su naftos dujomis sėdėjome ant Rusijos. Tai aš ta prasme visiškai sąžiningai sakau, kad na, taip, griežti sprendimai turėjo būti daromi. Na, o jie pasitarnauja ir aplinkosaugai, nes nu, mes taršiausius kurus išprašom iš Lietuvos, o kad to ryšto pritrūksta kai kam prieš rinkimus, nu tegul vertina tie, kurie priiminėja sprendimus, bet iš aplinkosauginės, iš geopolitinės pusės, iš mokestinės pusės visos valstybės rekomenduoja tarptautiniai įsipareigojimai. Tarptautinės organizacijos rekomenduoja atsisakyti šito importą. Taip. Ir naudoti vietinį kurą. Dėkui aplinkos ministrui Simonui Gentvilui. Pane Tracevičiau, pritarėte tą idėją tam planui, kad nereikia galbūt čia žaisti su didesniu, mažesniu akcizu, tiesiog uždraudžiam ir tiek, turiu minį anglis nuo 26 metų.
Taip, tai labai, labai skamba gerai ir tiesiog galbūt reikia visiems klausantiems ir šiaip pramoniai sakyti, nu žiūrėkit, va, yra keli metai, aš nebejoju, kad vyriausybė sugalvos priemonių kompensuoti dalį pakeitimo kitais šaltiniais, tai tikrai tai yra geri sprendimai, kai tų kūrų iš viso nebėra ir nebelieka tos diskusijos, tai tas perinamasis laikotarpis, va, jeigu skaičiuosim, na, kokie 3 metai, tai yra, nu, yra protingas, nes tikrai yra laiko ir suprasti, ir per. Bet ir šalia tarybas sakys, kad čia didina socialinę atskirtį, kadangi skurdžiausiai, ko gero, naudoja šias anglis turminį, kaimiškose teritorijose daugiausiai naudojama. Tai ten ir reikia daugiausia pagalbos, tai čia turbūt lengviausia pakeisti anglis, tai yra biomase, kurios, na, Lietuvoje tikrai netrūksta. Tai su tuo padėti pakeisti katilus, kad galėtų pereiti prie, na, biomasės, kuri tikrai, na, toli gražu netokia tarši ir yra vienas iš sprendimų. Janina mums iš Šiaulių paskambino, įtraukim ir klausytojus. Labą dieną, ponė Janina. Labą dieną. Aš noriu paklausti ministrą, kada jis uždeda didelį akcizą, o Lietuvos žmonės jie kuriana, pensininkai, invalidai, perka. Ir kas tą akcizą sumoka? Rusija ar Lietuvos žmonės? Juk jisai, aš nesuprantu, jeigu jis kadaise lankė mokyklą, jis turi sužinoti. Ką gamta ir pasaulis ir mūsų visa žemė, kaip ir visų, nestovietų. Jinai jod, jinai yra valė. Kadaise prieš 70 metų man išaiškina, kad žemė dabar pas mums šalta, o gal praėjus 100 metų pas mums pradės šilti. O dabar, jeigu jis man atsako į klausimą, jis uždėjo šitokius akcizus. Jie privatizavo, neatsiklausė tautos elektrą. Jie privatizavo dujas. Ar jie atsiklausė tos visos tams tautos? Taip, dėkui. Ar jie galbė įsimokėti? Dėkui, ponė Nina. Ponė ministrė, jūs darėt su mumis? Štai Janina klausė iš tiesų, tai galbūt aš perfrazuosiu tą klausimą, tai labiau su klimato kaita gali būti susijęs mokysis ar su tai, kad dėl to, kad importuojama iš Rusijos? Ja, visų pirma, suskystintos naftos dujos sudaro vos 0,8% šalies iškastinio kuro suvartojimo, tai nėra reikšminga. Toliau gyventojams 4 metai buvo prieinama parama ir 1,5 tūkstančio namų, daugiabučių namų pasikeitė balionus į elektrinės viryklės. Savaitgalis sprogo dar vienas daugiabutis Panevėžy, dujų balionas sprogo. Tai vyriausybė jau 4 metų remia gyventojų atsisakymą pavojingo, nereikalingo dujų baliono ir padeda įsidiegti viryklę. Mhm. Tai čia yra gyventojai nepalikti vienui vieni. Dabar yra klausimas, ką mes darom su pramone, kuri naudoja. Tai kai kuri pramonė turi alternatyvą ir jie gali nenaudoti šito. Kai kuriai pramonė, tokiem kaip paukštynam, reikia papildomos paramos, kad prisitaikys. Dar yra keletas šimtų namų, kurie yra šildomi suskystinami naftos dujam. Tai jiems irgi reikia keisti kur anksčiau ir vėliau. Tai vyriausybė visada ir valstybė turi tą praktiką kompensuoti šildymo sąskaitas, jeigu jos yra per didelė šeimos pajamoms. Taip, tačiau. Daro per didelę dalį jų kas. Bet, nu, iš esmės reikia ieškoti ilgalaikių sprendimų. Ir, pavyzdžiui, nu, ten anglimi besikūrenančių Lietuvos gyventojų beveik nebėra. Ta prasme, yra pavieniai. Tai tas jau yra išgyvendinta, bet aišku, dar likę regionuose gyventojai, kuriems reikia padėti. Dar įtraukime klausytojus, Irena iš Vilniaus mums paskambino. Labą dieną, ponė Irena. Labą dieną. Tai ministrui klausimą norėjau užduoti. Ar jis neatšauks tą automobilių taršos įstatymo tikrinimo to? Na, kol kas laida ne apie tai, bet mes, žinoma, sugrįžime prie šitų temų. Bet vis dėlto, ponia Garuolį, štai tikino jūs ministro pažadai, kad kompensuosime, padėsime ir jau, na, jau kompensuojama 4 metus perėjimas iš dujų prie elektrinių viryklių.
Mes iš savo patirties galim pasakyti, kad ministrui reikėtų ne stuburo, o smegenų daugiau ir tarti su partneriais. Tai yra, jeigu bus trišaliai tarybo apsvarstyti, ar čia negalima taip greitai viens du, mes nutariam, tai vat jūs taip greit viens du padarėt ir dabar vat turim tokią padėtį. Tai čia reikia tikrai pasiruoš, kaip sakant, perimo, išdiskutuot, ar ten būtent reikia vieną kurą labiau, galbūt labiau poveikis turi, mažiau turi poveikis. Reikia su visuomenė kalbėtis, o ne paimti ir iš viršaus nuleisti įstatymą, kurio žmonės nesupranta, net jeigu jūs ir gerų esat ketinimų vedamas. Tai, supratau. Tai... Ponia Nagenė, norėtų sureaguoti? Aš noriu sureaguoti į tai, kad jisai, ministras sako, nuoseklus yra. Tai žinote, jeigu po pusės metų mes keičiame teisės aktus, tai apie kokį nuoseklumą ir dabar jau sako, kad Anglį išimsime ir nebeliks iš kasinio šito viso kūro. Tai viena replika mano. Dabar dėl galimybės, kad valstybė kompensuos visiems daugiabučiam namam ir taip toliau pereiti prie elektrinės galbūt kitų šaltinių. Leiskit paklausti, gerbiamas ministrė, renovuoti namai, elektros įvaidai sutvarkyti, kas kompensuos žmonėm, kurie turi ne balionus, aš kalbu apie devynaukščius, penkiaukščius ir daugiabučius namus, kuriuose jie neturi galimybės pasijungti elektrinės plytės. Kas kompensuos konkrečiai šitiem žmonėm ir kas padarys gurinai konkrečiai įvadus. Nes apie daugiau negu 20% renovuotų namų, taip, dabar naujai renovuojant, galbūt įtrauksit kompensaciją renovuojant namus, kad pakeisti elektros taip. Įvadus ir galėtų perėti. Galėsime paklausti. Bet šį dienį. Tai kaip jūs galvojate? Tai gerai, paklausim šito ministro. Dabar su mumis Lietuvos atsinaujinančių išteklių energetikos konfederacijos prezidentas Martynas Nagevičius. Sveiki, pane Nagevičiau. Sveiki, sveiki. Jeigu pavasarį bus atšauktas akcizas arba bent jau sumažintas, ką šiandien kalbėjo Žemės ūkio ministras, iki 41 euro nuo 304 už toną, tai yra balionas akcizas 8 eurai, tai žingsnis čia bus pirmin ar atgal? Ne, tai aišku, kad atgal. Ta prasme, bus duotas aiškus signalas verslui, kad dekarbonizuotis nėra taip verta, kaip buvo sudarytas signalas prieš tai. Tai natūralu, kad tokie prieštaringi signalai, jie kelia žalą žiūrint į tą ilgalaikį mūsų tikslą iš viso atsisakyti iš kastinio kūro. Tai kitą kelią nėra. Tai... Taip. Esate iniciatyvos 41% mažiau naftos iniciatorius ir raginate vyriausybės įsima priimti įstatymus, kurie mažintų naftos produktų vartojimą. Akcizas apsitai prie to prisideda ar ne? Akcizas yra viena iš priemonių, kurios mažina patrauklumą iš kastinio kūro. Aišku, čia natūralu, kad vien tik tai akcizo didinimas jo neužtenka, reikalingos tai priemonės. Parama tiems, kas keičia iškastinį kūrą atsinaunančiais ištekliais arba kurie investuoja efektyvesnį iškastinio kūro vertinimą, bet taip, be aplinkosauginių mokesčių didinimo arba bent jau sulyginimo su tokiais mokesčiais, kurie yra vakarų Europoje, tai mes nepasieksime niekaip. Taip, nepabėgti, pane Nagevičiau, dar mums skambina klausytojai Simonas iš Vilniaus, bet turbūt ne Gentvilas. Sveiki, pane Simonai. Sveiki, gyvi. Taip. Aš norėčiau tokią repliką ir klausimą ministrui. Dabar visi dangstosi tuo karu Ukrainoje, čia Rusija visose srityse. Kas tik tai bedursi, tiltai griūna, tai karas Rusija ir taip turi. Čia tokia replika. Dabar dėl suskystintų dujų. Ministras pasakė, kad suskystintos dujos ateina iš Rusijos. Ir čia mes negalim remti Rusijos. Tai klausykit, mes išorinė Europos Sąjungos sienų nekontroliuojam. Yra muitinė, yra pasienio kriminalinės tarnybos, kad mes negalim kontroliuoti savo sienų, kas čia mums kažką įvežo. Dėkui, Simonai, jūs šiek tiek aptarėm tai pirmoje laidos dalyje. Tik primenu, kad naujausiame sankcijų pakete Rusijai būtent buvo įtraukta gruodžio mėnesį būtent šios dujos. Tai kaip taip tariant, tam tikrą pasime Europos Sąjunga pralenkė šiuo atveju Seimas su šiuo akcizu. Bet galbūt grįžkime į mūsų diskusiją dar, ponia Nagevičiau. Tai vis dėl to, jeigu nėra tos alternatyvos, pramonė investavo didelius pinigus į įrenginius, gyventojai priversti taip pat mokėti už suskintas dujas naftos dėl to, kad nėra alternatyvų, pavyzdžiui, Mažeikiuose. Arba dujų balionai yra, o pakeisti juose, galbūt jų nėra kitos išeities. Tai ką tokiu atveju daryti? Valstybės savivaldybėm reikia kompensuoti tada juos?
Ne, tai čia visų pirma yra neteisybė, kad nėra alternatyvos. Nu, tai čia tas pas, kad sakyti, kad nėra alternatyvos iškastiniam kūrui Lietuvoje iš viso. Tai reiškia, kad mūsų visi tie tikslai atsisakyti iškastinio kūro yra, tai yra nerealus. Ne? Tai, bet taip nėra. Nu, tai visas pasaulis eina iškastinio kūro atsisakymą. Tai galbūt kai kada tas alternatyvos kainuoja daugiau. Galbūt tas alternatyvos reikia daugiau laiko. Visą tai suprantama. Gali būti kažkokie tai terminai, reiškia, akcizo mažesnio iki kažkokios ateities laiko susitvarkyti. Tasme, čia, vėlgi čia reikia suprasti, kad akcizas jisai pats, jisai svarbus daugiau ne kaip būdas surinkti biudžeto pajamas, o kaip signalas verslui neinvestuoti iškastinį kūrą arba investuoti į iškastinio kūrą mažinimą. Tai lygiai taip pat galėtų veikti ir ateity numatomi akcizai. Mes dabar sumažinam akcizą dydį, bet iš karto nustatom, kad po 3 metų jisai bus didesnis, kad žmonės ir verslas žinotų metus pereiti prie alternatyvų. Nu, ir tada galima būtų šnekėti, kokios reikia dar papildomai valstybės paramos. Tai būtų toks kažkoks judėjimas į priekį, o pas toks atsitraukimas ir sakymas, nu, jeigu mus paspaudėte, tai mes tiesiog iš akcizo atsisakome, nu, jis įduoda signalą, kad nieko daryti nereikia. Tai čia yra labai blogai ilgalaikis. Taip, spaudimas yra iš visų pusių. Dėkoju Lietuvos atsinaujančių išteklių energetikos konfederacijos prezidentui Martynui Nagevičiui. Rimas dar iš Švenčionių paskambino ir grįšime mes į studiją. Sveiki, Rimai. Labas rytas. Aš irgi naudoju tom dujom, bet vat apie biokūrą, kur gali viską išgelbėti. Kelis metus atgal bendravau su vienu Seimo patarėju, ten dirbo jisai. Tai, sakė, buvo rimčiausi tos būtent energetikos tuose skyriuose, rimčiausi posėdžiai, kad apkūrens visą Lietuvą kelmais. Tai vat apie biokūrą, jeigu jo tiek daug, tai pas mus greičiausiai jau ir parkus iškirs, ir va pas mus šalia manęs tai, naujas miškelis jaunas buvo zaugęs išpjovė, dar mano 4 obelaitės, sako, mums kiekvienas medelis svarbus tam biokūrui. Tai vat jeigu jau šito remtis, tai neliks nei parkų. O dėl čia buvo kalba apie ministro smegenis, nes smegenis tai turi smegenų, bet daugiausia stuburų apie smegenis. Dėkui Simonai, gal tikrai apie žydinėjimų, bet ponia Garuoli, tai gerai, jūs ką dar siūlysite šiandien, kad institucijos teisėsaugos tirtų šį mokestį, šio mokesčio atsiradimą, bet juk taip ir viskas aišku, jis bus sumažintas, atsiranda sankcijos. Na, pirmiausia, mes paklausim, kur buvo aplinkos ministras, kur buvo ministrė pirmininkė, ką jie darė, kad būtų, žodžiu, padidintas, nu, įvestos tos sankcijos naftos dujom. Aš žinau, kad Suomija jau svarsto vienašališkai įves nuo 25 metų ten sankcijas naftos dujom. Kiekviena šalis yra priklausoma nuo įvairių kūro rūšių ir skirtinga pramonė, skirtinga situacija. Kitas dalykas, mums vėlgi neaišku, kodėl tas 40 keli ten cent eurai, 41 už eurą, kodėl ne 55, ne 35, kuo vadovavosi, kokie skaičiavimai ir mūsų manimų reikia nusudaryti. Vienas dalykas, pagal, kaip ir minėjau, pagal CO2, pagal taršos, taip sakant, išmetimą, poveikia aplinką, tas kūro rūšys ir jas apmokesim, bet vėlgi čia yra socialinio dialogo metu apsvarstyti, nes galbūt jeigu mes per greit kažką apmokesinim, bus nuostolis ekonomika, perinamas turi būti laikotarpis. Čia reikia visą strategiją apmastyti, apsvarstyti, tai va šito būdo, kad apsvarstyti, sprendžiant šitas problemas, nu, mes nematom. Šitas klausimas trišaliai nebuvo, netgi pasiūlytas, nei mokesčio komisijoje darbo grupė šitas nebuvo pasiūlytas. Tai mane atvirai šnekant asmeniškai labai piktina ir aš nu, nesuprantu tokių žingsnių. Pone Naginė, jūs norėjote sureaguoti kažkai liktai? Tai žinot, man labiausiai tai šiandienai, kadangi įstatymas jau yra įsigaliojęs, tai kaip mes dabar padėsime gyventojim tie, kurie dabar ir verslui kaip padėsime, nes kuras pabrango, reiškia, atitinkamai gali ir produktai pabrangti, lygiai taip pat ir maisto produktai, mes kalbam apie paukštynus, apie gyventojus, kurie šildosi, kaip tokiais atvejais mes padėsime, aš labai norėčiau, kad trišaliai taryboje būtų irgi taip pat diskutuojama, o kad apie tai, kad teisės aktai turi būti išdiskutuoti, tai aš manau, tai jau parodė, kad jis yra iš tikrųjų priimtas, nežinau kieno iniciatyva, bet tikriausiai, kad valstybės biudžetui labai reikėjo pinigų, tos 30 kelis milijonus surinkti tam, kad papildyti valstybės biudžetą. Tai mano visi tikime tik šitai. Taip, ponas Rasevičiau, jau taip gal šiek tiek
einant prie išvadų, ką šiandien kalbėjome, tai jūsų būtų pasiūlymas apskritai visas kuro rūšys sudėti į tam tikrą lentelę, kokia yra tarša ir kokia, koks yra jų likimas. Ir netarkim, anglis iš tik 26 metais tam tikras likimas, dabar sankcijos uždėtos naftos dujoms. Tokio reikėtų nuosaikumo, ar ne? Ką ketinama daryti su atskira kuro rūšimi Lietuvoje? Manau, žinutė turėtų būti visų pirma gyventojom ir pramonėm, kad šitos kuro rūšys yra praeitis ir jų bus atsisakoma. Ir tikrai neinvestuoti ir galbūt netgi na, imtis priemonių riboti naujų katilų priemonių, kurios naudoja iškastinio kuro rūšis ir būtent siūlyti alternatyvas. Tai čia pirmas dalykas. Antras jo, tai yra tam tikras pereinamasis laikotarpis, protingas apmokestinimas, didėjantis nuolatos, su surinktų pinigų panaudojimu gyventojams, visų pirma, skurstantiems gyventojams pakeisti savo kuro rūšis. Tiem, kuriam tikrai reikia pagalbos, jiem turi būti suteikta. Ir dalį, vat, jau kaip minėjo, uždrausti, bet tai yra per Ne, bet keturis daugiau metų vyriausybė ragina gyventojus pakeisti balionus į elektrinius. Ir tikrai ne visi pasikeitė toli gražu. Tai ką daryti, jeigu gyventojai ne visai ir linkę nori dėl įvairių priežasčių pasikeisti? Tai skirti daugiau dėmesio ir bendrauti su gyventojais, proaktyvumo, kad pasiektų tą žinutę visus, nes dabar va, tas pasipiktinimas kyla, akcizas priimtas jau prieš daugiau negu pusę metų, tada nieks beveik nesureagavo, o dabar va, pradeda žmonės reaguoti. Tai va, ta žinutė tik taip dėja pasiekė. Tai skatinti vyriausybę ieškoti būdus, kaip pasiekti gyventoją, pranešti jam ir na, pasiūlyti geras sąlygas, padėti finansiškai perėti prie kitų kuro rūšių. Taip, ponia Grolio, pritarėte, kad... Aš esu dalyvavęs europiniuose komitetuose, kur svarstamas tas žalesis kursas ir yra europinė nuostata labai aiškia, kad žalesis kursas bus sėkmingas tik tada, jeigu jis nedidins socialinės atskirties ir skurdo. Dėl to profesinės sąjungos turi dalyvauti kiekvieną, taip sakant, svarstymo etape, kad nebūtų pažeidžiama, nes tada žmonės, sako, nusivil šito žaliojo kurso, išrinks tuos politikus, kurie prieš ir šito transformacijos nevyks. Ponia Nagienė, pavasarį palaikysite siūlymą sumažinti akcizą naftos dujoms į 41 euro, ar vis dėlto reikalausite iki pat galo, kad būtų jo apskritai atsisakoma? Taip, kažkas tai truputėlį užstrigo, ponia Nagienė, mes galbūt jos vėliau paklausime. Šiandien mes turėjome... Taip, ponia Nagienė, girdite mus? Aš girdžiu. Taip, mes taip pat girdime. Tai koks būtų jūsų? Tai aš palaikysiu savo projektą, o tegul pateikė paskaičiavimus, kodėl 41 ir pamatysim be projektą. Aš dabar šito projekto tik tai vieną šiandien išgirdau, kad 41 euras. Jeigu atsisakyti iškastinio kuro, tai kalbėkime ir apie gamtinės dujas, ir apie durpes, ir apie anglį. Ir taip. Aš tikrai palaikau taip, kad mes, mūsų aplinka turi būti kuo mažiau taršesnė, nes tai yra mūsų ir sveikatai, gyvenimo kokybei prisidės. Taip, šiandien turėjo... Jokių būdų negalime didinti atskirties, tai aš kalbu apie tai, kad socialinės skirtis išauks, jeigu mes nepadėsim tiem gyventojam, tie, kurie neturės galimybės kitai pereiti prie alternatyvių šaltinių. Šiandien turėjome mes apklausą LRT.lt portale, reikia atšaukti akcizą naftos dujoms laidos metu ir tai nebuvo balsavimas, matau, į vienus vartus, kaip sakoma, taip, dauguma 48% balsavusių mano taip, nes tai paveiks ir skurstančius, tačiau 35% balsavusių mano, kad ne, nereikia atšaukti, nes mokesčių už taršą vis tiek neišvengsime, o 17% mano, kad akcizas gali būti paliktas nebent pramoniai. Pone Grauli, tai galbūt tas akcizas užtektų tik tai pramonėje, nors prieš tai kovojate jūs labai. Čia labai netiksliai suformuluotas klausimas ir matyt klausytai nelabai suprato, kad nu, gerai, čia ne man pramonė. Tai pramonė nu, praktiškai sužlugdyta bus kai kurios pramonės rūšis, nedarbas. Tai žmonės gal tiesiog tie, kurie čia dalyvavo, jie to nesuprato. O tarša, nu tai naftos dujos, tai taršia tiek, kiek gamtinės dujos. Nu, beveik tiek. Tai čia vėlgi tas klausimas 35, kur neišvengsime, nu taip išvengsime, čia toks abstraktus. Gal reikia jo atsisakyti apskritai rimtis kitų energijos priemonių, galbūt taip.
Nu, kai mes ir kalbėjom, kad turi būti aiški politika, jeigu žalias kursas visam vakarų pasaulio Europos Sąjungos, mes juo einam, bet turi būti apmastytas visuomenė, aptartas su socialiniais partneriais, sudarytas planas, finansinės lėšos rastos iš anksto, o ne po to, kai va, priėmė mokestį, tada to, duosim ten, tam miesteliui, kuris nuo naftos dujų priklausomas kažkokia tai ten po dviejų metų galimybė pasikeis ten tą visą sistemą. Jo. Dėkuoju visiems laidos dalyviams, kurie šiandien su mumis buvo, kurie skambino ir rašė. Aš Marius Jokūbaitis baigiu laidą iki kito karto, jeigu ją rasite LT radiotekoje, jeigu jos negirdėjote visos. Iki.